Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Brangieji broliai ir seserys, linksmų šventų Velykų. Gesù è risorto dai morti. Cristo è risorto. Risuona nella Chiesa in tutto il mondo questo annuncio. Insieme con il Jėzus prisikėlė iš numirusių. Bažnyčioje ir visame pasaulyje skamba ši žinia kartu su Aleliuja giesme. Jėzus yra viešpats, tėvas jį prikėlė. Ir jis visada yra gyvas tarp mūsų. Pats Jėzus buvo užsiminęs apie savo mirtį ir prisikėlimą, kalbėdamas apie kviečių grūdą. Jis sakė, jei kviečių grūdas nekris į žemę ir neapmirs, jis pasiliks vienas, o jei apmirs, jis duos gausių vaisių. Kaip tik tai ir atsitiko. Jėzus, Dievo žemėje pasėtas kviečių grūdas, mirė nužudytas dėl pasaulio nuodėmių. Dvi dienas išbuvo kape. Tačiau jo mirtyje slypėjo Dievo meilės galia, kuri išsiveržusi apsireiškė trečiąją dieną. Šią dieną mes šiandien švenčiame. Viešpaties Kristaus Velykas. Noi cristiani crediamo e sappiamo che la risurrezione di Cristo è la vera speranza del mondo. Mes krikščionys tikime ir žinome, kad Kristaus prisikėlimas yra tikra nenuvilianti viltis pasauliui. Tai kviečių grūdo jėga, tos meilės, kuri nusižemina ir aukojasi iki galo, ir kuri tikrai atnaujina pasaulį. Ši jėga duoda vaisių, taip pat ir mūsų dabartinės istorijos dirvoje, kurioje tiek daug neteisingumo ir smurto. Ji duoda vilties ir orumo vaisius ten, kur yra daug skurdo ir atskirties, kur badas ir bedarbystė, tarp pabėgėlių ir migrantų, kuriuos taip dažnai atstumia dabartinė išmetimo kultūra, tarp narkotikų platinimo, prekybos žmonėmis ir mūsų dienų vergystės aukų. E noi oggi domandiamo frutti di pace per il mondo intero, a cominciare dall'amata e martoriata Siria, la cui popolazione è stremata da una guerra che non vede fine. Šiandien mes prašome taikos vaisių visam pasauliui, pradedant brangiaja kenčiančią Siriją, kurios gyventojus išvargino niekaip nesibaigiantis karas. Per šias Velykas prisikėlusio Kristaus šviesa te pasiekia visų politinių ir karinių vadovų sąžinės, kad tuoj pat būtų sustabdytas žudimas, kad būtų laikomasi humanitarinės teisės ir sudarytos sąlygos teikti pagalbą stokojantiems mūsų broliams ir seserims, o kartu, kad būtų sudarytos galimybės sugrįžti į namus visiems, kurie buvo priversti juos palikti. Frutti di riconciliazione invochiamo per la terra santa anche in questi giorni ferita da conflitti aperti che non risparmia. Susitaikinimo vaisių meldžiame šventajai žemėjai, taip pat ir šiomis dienomis žaidžiamai atvirų konfliktų, nusinešusių beginklių žmonių gyvybės, Jemenui ir visiems artimiesiems rytams, kad dialogas ir tarpusavio pagarba įveiktų susiskaldymą ir smurtą. Prisikėlusiojo ir gėrio pergalės prieš blogį šviesa te pasiekia engiamus ir persekiojamus mūsų brolius Kristuje. Frutti di speranza supplichiamo in questo giorno per quanti anellano a una vita più dignitosa, soprattutto in quelle parti del continente africano. Vilties vaisių šiomis dienomis meldžiame visiems, kas trokšta oresnio gyvenimo, ypač tose Afrikos žemyno šalyse, kurias slegia badas, nesibaigiantys konfliktai ir terorizmas.
Prisikėlusiojo taika te pagydo Pietų Sudano žaizdas, te atveria širdis dialogui ir tarpusavio supratimui. Neužmirškime to konflikto aukų, ypač vaikų. Te nestinga solidarumo su žmonėmis, priverstais palikti savo gimtuosius kraštus, netekusiais pragyvenimui būtinų priemonių. Maldaujame dialogo vaisių Korėjos pusėsaliui, kad užsimezgę kontaktai ugdytų darną ir regiono susitaikinimą. Visi, kam suteikta tiesioginė atsakomybė, tesielgia išmintingai ir išvalgiai, tesiekia korėjiečių tautos gerovės ir te kuria pasitikėjimą visoje tarptautinėje bendruomenėje. Frutti di pace chiediamo per l'Ucraina affinché si rafforzino i passi in favore della concordia e siano facilitate le iniziative. Taikos vaisių meldžiame Ukrainai, kad būtų ryštingiau siekiama susitaikymo, kad būtų sudarytos sąlygos humanitarinėms iniciatyvoms stokojančių žmonių labui. Paguodos vaisių meldžiame Venesuelos gyventojams, kurie, kaip prašo jų ganytojai, savo šalyje gyvena tarsi svetimoje žemėje. Prisikėlusio Jėzaus Kristaus galiate suranda teisingą, taikų ir žmonišką kelią, kuris kuo greičiau išvestų iš juos slegiančios politinės ir humanitarinės krizės. Te sulaukia daugiau svetingumo ir pagalbos tie tos šalies vaikai, kurie buvo priversti bėgti iš savo tėvynės. Frutti di vita nuova, Cristo risorto, porti per i bambini che a causa delle guerre, della fame, crescano senza speranza. Naujo gyvenimo vaisiais prisikėlęs Kristus te apdovanoja vaikus, kurie dėl karų ir bado auga be vilties, be sveikatos apsaugos, nelankydami mokyklos, taip pat ir senus žmonės, kuriuos atstumia egoistinė kultūra, atmetanti viską, kas neproduktyvu. Išminties vaisių meldžiame visiems, kas visame pasaulyje eina atsakingas politinės pareigas, kad visada gerbtų žmogaus orumą, aukodamiesi tarnautų bendram gėriui, visiems savo piliečiams garantuotų pažangą ir saugumą. Cari fratelli e sorelle, anche a noi, come alle donne accorse al sepolcro, viene rivolta questa parola. Brangieji broliai ir seserys, ir mums, kaip prie kapo atbėgusioms moterims, skirti šie žodžiai. Kam ieškote gyvojo tarp mirusiųjų? Nėra jo čia. Jis prisikėlė. Mirtis, vienatvė ir baimė netars paskutinio žodžio. Yra naujas žodis, kuris viską viršyje ir kurį tik Dievas gali ištarti. Tas žodis – prisikėlimas. Dievo galia jis traukia nuo kalčių, nuodėmes plauna, puolusiems gražina nekaltumą, nuliūdusiems džiaugsmą, maldo neapykantą, vienyje širdis, palenkia iš didumą, skelbia santarvę ir taiką. Visiems linksmų šventų velykų. Buona Pasqua a tutti.